Neišleiskime iš akių nukryžiuotojo Jėzaus, kad jis mus saugotų nuo supasaulėjimo, darykime gerus darbus ir sergėkime savo širdį, būkime budrus, kalbėjo popiežius Pranciškus penktadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje, komentuodamas šios dienos evangeliją, pasakojančią, kaip Jėzus išvaro netyrasias dvasias. Netyrosios dvasios lėtai įeina į mūsų gyvenimą, mus suvedžioja, suvilioja mus keisti kriterijus, atitolina nuo Dievo, veda į supasaulėjimą, padaro drungnais krikščionimis. Vigilare significa capire cosa passa nel mio cuore. Significa fermarmi un po' e esaminare la mia vita. Sono cristiano. Budėti reiškia suprasti, kas dedasi mano širdyje. Reiškia stabtelėti ir pasižiūrėti į savo gyvenimą. Ar esu krikščionis? Ar gerai auklėju savo vaikus? Gyvenu kaip krikščionis ar kaip pasaulio žmogus? Kaip visą tai suprasti, mums patarė Šventasis Paulius, ragindamas visada žiūrėti į nukryžiuotą į Kristų. Su pasaulėjimą aiškiai atpažinsime tik tuo met, kai pakelsime akis į viešpaties kryžių. Tam ir yra kryžius, jis nepapuošalas. Jis mus saugo nuo visų tų apžavų ir vilionių, kurios mus veda į su pasaulėjimą. È proprio quello che ci salva di questi incantamenti, di queste seduzioni che ti portano alla mondanità.